rungtynėm. Tai buvo praėjusios rungtynės, ne? Dabar būtent žaidžia savo rezultatyviausią sezoną, ne savo naudingiausią sezoną, sakykime taip, krepšininkui Žydrūnas Urbonas patarti žaidėjui, kaip reikia rungtyniauti, o čia dėjimuose iš viršaus Rokas. Adrianas Peinas turėtų kilti nuo atsarginių žaidėjų suolo, o čia apie Sylą minėjau. Puikus buvo jo pasirodymas su ryto ekipa, 19 taškų, 18 naudingumo balų, Šulskis iš kampo ir dar vienas tritaškis pasiekė tikslą. Štai čia Delininkaitė, žaidžiama vienas prieš vieną, metimas iš tolėliau ir 3 taškai su pražanga Tomas Delininkaitė. Dabar beje Paulius Murauskas pasirodys aikštėje, pirmas buvo mestas Lavrinovičius. Iš toli atakuoja ir pataiko 15 taškų, 8 naudingumo balai su ryto komanda, nebuvo labai sėkmingas mačas, bet prieš tai per 2 susitikimus jis pelnydavo 32 taškus. Seila prašo kamulio, Starksas pats ir dar 2 taškai. Starksa, jeigu tu būsi šalia jo, tai be jokios abejonės čia, dar kartą Patrikas Milleris. Laiką nerungtyniavo dar nuo sausio 8 dienos. Amaras Seila pataiko 3 taškį. Gali pataikyti jis ir iš tolėliau. Dabar žaidžia nugara Peinas, 4 sekundės lieka, prieš Seila, Peinas ir 2 taškai. Kamineriai, čia jau visiškai mismečio situacija, Stenioniui reikia pagalbos, bet Šulskis atranda komandos draugą kampe, pataiko Vaitkus iš toli. Sylos perdimos ir lieka laisvas Samaras Sylą, jo metimos pataiko antrą tritaškį šiame mače. Ir savo ruoštų Junius Lapkas nuo Juventus 3 pražangos yra Matulio, 3 Tuščio, kuris dabar kaip tik dar labiau dominuoti į spaudos aikštelėje. Čia du, čia perdavimas Sylai ir dėjimas į spūdį. 17 metų, čia 2 taškai su pražanga. Jonikla kazino Juventus, o čia Maras Sylą krauna kamuolį. 3 iš 8 šiandien, kuriuos pavyko realizuoti. Šiam trepšininko čia Fuksikas. Metimas iš toli ir 3 taškis tikslus, to kartais labai lietai, ką daro Adrianas Peinas. Apatiškai. Ir dabar pataiko iš toli to 11 kamuolys. Geras perdavimas Viliui ir Vilys. Per kalbėjo apie tą. Ir žvelgiant į turnyro lentelę, dabar tai yra Uniclub Casino Juventus 10 pergalė. Pergalių skaičiumi uteniškiai pasiveja Šiaulius 7.